Sveiki, bičiuliai, mano vardas Linas, jūs žiūrite kanalą Red Helmet ir šiandien mes tęsime savo pokalbius apie tuos naujesnius kėbulus ir šiandien mes pakalbėsim apie pirmukus E82, šitas konkrečiai, visiems gerai žinoma Aurimo Vaškelio ir pasinaudodami tuo, kad nu žiauri žiema, tai išsistumėm jį į lauką ir pažiūrėsim, ką Aurimas ruošia turbūt kitam sezonui ir tuo pačiu sužinosim maksimaliai daug apie pirmukus. Taip kad važiuojam. Yes, that's what I'm talking about. On the line, Evans to take on Vaskelis right now in this one for the championship as well. Big points in this for Vaskelis. If he can take the win, he'll take the championship back. They're off the line and smashing through the gears. It's going to be Evans to lead, Vaskelis to give chase just where he wants to be. They come down, big initiation side by side as Vaskelis starts to bring the fight already. Bringing the fight to the VB Racing Fuels S14 as he fires into outside zone 3. Vaskelis right with him. Almost contact as they transition to the outside edge of the circuit. Vaskelis right with Evans as he makes a big dive. A big dive up onto the side goes Aramis Vaskelis as he starts to push the Welshman now into the outside zones. Back onto the door goes Aramis Vaskelis. Wheel to wheel on outside zone 9 and Vaskelis goes nowhere as he pushes Oliver Evans across the line. We can make some noise! Taigi, pirmas ir svarbiausias dalykas drifte, kaip žinia, yra važiuoklė. Pirmukas yra iš esmės 92-90 pusbrolis, realiai kompaktas naujesnės kartos, tad abu jo traversai yra visiškai tokie patys kaip 92, apie kurį išnekėjome prieš savaitę, būdami pas Andrių garaže. Šiuo atveju, kaip ir turbūt galima tikėtis, Vaškelis planuoja naudoti ERP važiuoklį, jinai jau yra sumontuota. Kadangi traversai yra tokie patys, tai 92 važiuoklė tinka ir puikiai čia veikia, kaip jau yra įrodęs turbūt Donatas Matsveišas. Gale Aurimas yra sugalvojęs truputėlį gudriau, jisai naudos M3 galinį tiltą. Jisai su pusašiais, su difu yra patvaresnis, tad žinant, kad po kapotu turėtų atsirasti tradiciškai V8 MK. Ir arklio bus ten sočiai, nes dar ir turbina, aišku, žmogšlins. Ir faktas, kad laikymo čia reikės. Tai MK tiltas tam tiks puikiai. Automobilis nemenkai išplatėjo dėka MK tilto, tai natūralu, kad reikės stiklo pluošto. Šitoje vietoje Vaškelis yra jautrus ir jeigu gerai pamenat jo hulę, tai ten bodykitas buvo vienetimis. Būtent čia priimtas toks pats sprendimas, bodykitą jie pasigamino patys ir na, bent jau mano akimis šiaip atrodo visai tikrai neblogai. Dar aišku laukia duris, spoilerį sakė milžinišką turėtų užmaut, bet kartu su bodykitu galima pakalbėti ir apie kitas kėbulo dalis. Tai pavyzdžiui priekinės lempos, kas yra dūštantis dalykas. Jeigu dėsi paprastas, kainuoja 20 eurų. Nu, ne kosmosas. Jeigu nori iki senonų ir visų bairių, tai gali gautis ir 200-300. Net kinietis su Angel Eyes kainuoja apie 100, tai turbūt, kad tokius labiausiai ir apsimoka daužyti, nes nu, ir žiūrisi, ir to pačiu nebaisiai gail. Toks vaizdelis bent jau man yra atžiaus širdies, nes aš tada telpu į automobilį. Kaip galite suprasti, stogas yra irgi plastikinis, nieko nesveria ir nesudėtingai nusiema. O pasižvalgius po vidų, tai už manęs mato telionės lankus. Jau standartų virtę naskaro išnešimai, difo sutvirtinimai ir taip toliau. Tai su laiku, kai čia viskas nusidažys, natūralu, kad atsiras ir visa saugumo įranga, sėdynės. Nu, full falšas, taip sakant. Automobilis keliaus į pro lygą. Tai natūralu, kad čia visa tai yra būtinai reikalinga. Tuo tarpu čia atsiras, nu, ir pa šifteris, ir pa rankinės, viskas, ko reikia. Jeigu norite tokį pirmuką parsivežti namo, na, bent jau pažvelgus į Autoplius LT skelbimus, reiktų nusiteikti, kad apie 5000 eurų turėtų būti jūsų kišenėje. Jeigu žvelgsite į dalykus šiek tiek paprasčiau ir pasižvalgysite po skelbimus mūsų draugiškoje Britanijoje,
Tai ten važiuojant į automobilį galite rasti ir už 3000 eurų. Ir čia logika yra labai panaši kaip ir su E92. Tai yra 2.8, yra 3 litriai varikliai, yra 1.35 dviejų turbinų variklis, kuris jau gamykliškai yra pasiruošęs šerti. Jam reikės programinių pagalbų, bet turbo systems turi upgrade turbos, susiprogramuoti juos irgi yra įmanoma. Tad nėra taip pigus startuoti kaip su, tarkim, KM6, bet, na, pažiūrėkite į perspektyvos, jisai tikrai turi daugiau į ateitį ir tas automobilis tikrai geriau ir ilgiau laikys vertę negu KM6 ar ta pati kregždė. Kai aš minėjau, jog Urimas DSV8, gal nepasakiau esminės dalies, tai yra E92 V8 MK 400 arkliukų standartą. Ir jeigu esat pakankamai senas, tai pamenat, Andrius Vasiliauskas su tokiu važiavo ir buvo kompresorių jo užsimovęs. Tai Aurimo planas yra turbina ir sukti variklį tiek, kiek jisai sukasi, o sukasi jisai sočiai. Bėda šitų variklių matosi štai čia. Indeklai. Švaistikliniai indeklai konkrečiau. Jie reikalauja labai geros priežiūros. Ir realiai kartais reikia nusteikti tiesiog, kad reiks pasikeisti. Tai va čia yra ta bėdytė su šitais varikliais, bet šiaip su jais viskas labai neblogai. Čia taip pat matom MK's standartinę sankabą dvidiskę, kuri taip pat yra prie šito komplekto. Taigi, bičiuliai, šiandien išsiaiškinom, kas prižiūris yra E82, ką Vaškelis planuoja ateičiai ir dabar belieka palinkėti sočiai energijos. Jos čia tikrai prireiks.